Aš manau, draugai, kad nuo šiol tai bus mūsų toks intro garsas. Nes jau tokia kaip ir mini tradicija, aš jau pasakojau apie šią tradiciją, nedidelę. Kiekvieną kartą, kai aš įrašinėjau, dabar netgi 8 podcastas, jeigu aš įrašinėjau podcastą, tai aš kažką pastoviu gurkšnoju. Prieš tai būdavo kava, kadangi prasidėjo visa tai, visi šitie podcastai prasidėjo, jau galima sakyti, kad prieš 8 savaitės, reiškia, prieš 2 mėnesius. Prieš 2 mėnesius dar buvo gan šaltoka, todėl aš tada gerdavau kavytės, kavos atsigerdavau. Arbatos nesu didelis mėgėjas, nors žinau, kad žalioji arbata labai reikalinga mūsų organizmui, ypač ta tikra žalioji tyra arbata. Keli podeliai į dieną tik tai ir naudą. Visada visiems savo klientams prirašau būtent į jų mitybos programas, kad jie vartotų žalią arbatą. Nesvarbu, jisai degina riebalą, ar jisai augina masę, ar jisai palaiko savo raumeninę masę ir panašiai. Visiems visada prirašau bent jau po vieną žalios arbatos podelį, kad jisai mano klientas išgertų. Taigi, jeigu anksčiau tai būdavo kava, tai šį kartą, turbūt jau ne šį kartą, o kokios pastarasias 3 savaitės aš vartoju energetinius gėrimus. Blemba, tenka pripažinti, kad užsikabinau, bet tiesiog, kaip ir minėjau prieš tai, šiek tiek toks darbo grafikas keistas dabar, iki šiol sunkiai išsimiegu, jeigu dar prieš mėnesį man užtekdavo drąsiai 6 valandų miego, aš atsikeldavau 6 rytą, padarydavau kardio su šuniu lėta labai, tai ir jaučiausi labai gerai, dabar jeigu 6 aš atsibundu, tai žinokit, 9, 10 jau būna gan sunku, o ką jau kalbėt, kas atsitinka maždaug 1-2 valandą, tai tenka gerti arba parduotuvį pirktą Red Bullį, arba pirktą pas mus parduotuvė irgi yra energetiniai gėrimai. Tenais, aišku, sudėtis bus geresnė, bet tenais nebus cukraus, ir tenais bus ne aspartamas, o bus kalio druska. Irgi ne kažkas saldiklis, bet visgi geriau negu aspartamas. Prieš tai, draugai, pasakoju jums, kad vartoju visą Red Bullį su cukrum, niekada nežiūri į tuos sugar free produktus ir kažkaip po pirmadienio treniruotės, beje, jeigu kažkas nematė mūsų pirmadienio treniruotės kartu su Mantvidu Medoraičiu, tai yra žmogus, kuris pastumė tam video, jisai pastumė 230 kg nuo savo krūtinės, iš tikrųjų ne kiekvieną dieną sutinki tokius žmonės. Taigi labai smagiai mes pasitreniravom, sužinau nemažai informacijos, pasiėmiau kamerą, pasiėmiau 2 mikrofonus, įrašiau viską, jums suredagavau, įkėliau į YouTube'ą. Bet apie tai šiek tiek vėliau pakalbėsim. Tai va, pastumiau ir pas mane buvo riešo trauma jau nuo gruodžio mėnesio, nuo lapkričio pabaigos, man atrodo. Išgydžiau tą traumą, viskas buvo ok, po 3 savaičių vėl nuroviau riešą, vėl paėmiau didesnius hantelius, negu mano riešas atlaikė, vėl buvo traumuotas mano riešas, čia buvo maždaug gruodžio mėnesį, man atrodo, jau beveik pasveiko, na ir dar 3 kartą aš padariau tokią pat klaidą. Tarsi vaikėzas kažkoks. Vėlgi pasiėmiau hantelius didesnius, norėjau padaryti krūtinės spaudimą. Padariau krūtinės spaudimą, bet ir padariau savo žalą savo riešui. Ir iki šiol jisai pas mane atsigauna. Jeigu dabar, pavyzdžiui, aš jo nebandžiau gydyti vien dėl to, kad aš norėčiau šiek tiek paauginti dar jėgą ir pastumti 100 pm iki vasaros arba vasarą, tai dabar nusprendžiau, kad 100 pm man kol kas yra neįveikiamas svoris, dėl to, kad reikėtų sudrausminti save, sakyčiau, reikėtų sudrausminti save mitybos atžvilgiu ir reikėtų sudrausminti save treniruočių atžvilgiu. Dabar pasitreniravęs su Mantvidu supratau, kokias klaidas dariau, jisai maždaug man papasakojo savo schemą, kaip jisai kėlė savo jėgą. Tikrai žmogus pakėlęs 200 trimo, jisai iš vis yra pakėlęs 205 kg nuo savo krūtinės, tai tikrai reikėtų paklausyti jo patarimo. Kaip visada dabar jau antrą kartą įrašinėjau specialiai į šūrą mikrofoną. Jūs pasakėt, kad garsas yra žymiai geresnis, negu buvo įrašomas į tą prisegamą mikrofoną. Ir dabar tiesiog buvau pasukęs šiek tiek mikrofoną į kitą pusę, nes šis mikrofonas yra kartu su įrašytuvu vidiniu. Ta prasme, jis niekur nėra pajungtas, baterijos maitina jį ir jis turi vidinį įrašytuvą į microSD kortelį įrašinėję. Ir dabar buvau tiesiog atsukęs, pasižiūrėjęs, ar tikrai įrašinėję, nes būna, kad nebūna, bet ir galimas toks atvejis. Netyčia paspaudė mygtuką, tas, kažkas, dabar man makas sako, kad dabar yra 9 valandos ryto.
ir neįrašinėjai. Ir būtų labai nesmagu iš antro dublio viską filmuoti, kadangi pirmas dublis jisai visada yra geriausias, jisai yra toks labiau atviras, jisai labiau yra nuoširdus. Jo pasitikrinau, viskas ok. Tik tai man nepatinka vienas dalykas, kad šitas mikrofonas, nors jisai yra ir kryptinis, jis yra omnidirectional, jeigu kažkas vėlgi dirbo su garsu, žino apie ką aš kalbu, VP69F, šūrio mikrofonas, jisai yra, berods jisai yra viena kryptis, omnidirectional, tai reiškia, kad jisai didžiąją garso dalį turėtų paimti iš priekį esančio objekto. Bet pavyzdžiui, dabar priešais mane maždaug už 7-8 metrų prabėgo maža mergaitė su vežimėliu ir jisai pasiveimė nemažai to garso. Tas pats makas, dabar kažkur metras nuo mako yra mano mikrofonas, nu gal pusmetris, aišku. Bet jisai gan garsiai pasiėmė tą garsą ir makas pasakė, it's 9 hours. Išjungiam garsą makę ir tęsiam toliau. Taigi va, balemba, čia nes kaip aš nuklydau. Ką aš norėjau pasakyti? Pasitreniruojau, supratau, kad dar nepakelsiu dabar, riešas iki šiol skauda, man būna iki tokio lygio skaudo, kad pavyzdžiui pasitreniravus gerai, nu, padaręs krūtinę arba pavyzdžiui pečius, kad kur riešas arba bicepsai ypač, kur riešas yra gan pažeistoj pozicijoje pastoviai, užkeli hantelius, nuimi hantelius ir panašiai, tai būna aš atsikeliu naktį, pavyzdžiui, po tokios treniruotės arba neatsakančią naktį irgi, atsiprašau. Ir man skauda, man žiauriai skauda tą riešą ir man tas diskomfortas, mane tas diskomfortas neramina, man tai labai nepatinka. Aš bijau, kad netektų man kažką daryti rimčiau, negu tiesiog pailsėti arba tiesiog dirbti su mažesniais svoriais. Aš bijau kokios nors operacijos, aš bijau užleisti traumą iki tiek, kad man reikėtų gultis po peiliu. Todėl aš nusprendžiau, kad dabar aš šiek tiek atsipalaiduosiu su maistu, ta prasme, iš kitos pusės neatsipalaiduosiu, o atviršiai prisuksiu visus savo cepelinus, visus savo burgerius, maksimum kartą į savaitę vieną patiekalą suėsiu ir viskas. Užsuksiu visus savo energetinius šitos gėrimus, nereikalingą man cukrų, užsuksiu visus ledus ir panašiai. Šiek tiek sulieknėsiu, kadangi auginant jėgą, didinant jėgą, aš nelabai žiūrėjau į tai, ar priaugu riebalų ar ne, nes aš žinau, kad kuo didesnė mano paties masė, tuo stipresnis aš jaučiuosi ir panašiai. Užaugo tai vadinamos meilės rankinėlės, nors čia labai moterims, aišku, tinka, tai yra šonai užaugo, man nelabai patinka, plus dabar yra vasara, tai šiek tiek numesiu, aš manau, kad 3-4 kg turėtų nuėti per 3-4 savaitės ir šiek tiek pariškėčiau, turėčiau šiek tiek pariškėti. Tai va, aš apie tai, kad antradienį ar trečiadienį darėjau net live transliaciją ir jos metu kažkas pastebėjo, kad jo, tipo, ką vadimai, tipo, geri Red Bull'i, jo, sakau. Ir pamėginau, man atrodo, antrą kartą tik tai gyvenime, nu, ar pat trečią, tik tai, sakau, labai retai, pamėginau Red Bull'i sugar free, nu, ne kažką, žinokit, skonis ne kažką, sudėtis ne kažką, ten aspartamas, kalio druska ir panašiai, to prasme, geriau, aš manau, kad visgi suvartotų cukraus. Iš pat ryto, pavyzdžiui, dabar atsikėliau, o aš 7 ryto, atsigėriau aminorūgščių, BCA su glutaminu po 5 gramus elektrolito atsigėriau ir po valandos kažkur išgėriau proteinų kokteilį. Tik tai baltymas ir viskas, koncentratas. Ir va dabar atvažiavau šiandien į darbą įrašinėti podcastą, pasikalbėti su jumis, pabendrauti ir šiek tiek į kalcio cukraus. Taigi dar vienas gurkšnis ir mes draugai pradėsim. Taigi, iš pat pradžių, nors jau netokia ir pradžia, norėčiau šiek tiek pakalbėti, pakomentuoti apie tai, kaip žmonės reaguoja. Aš žinau, kad su tais, su kuriais aš dabar kalbu, tai mano turbūt ištikimiausiai sekėjai, mano visi draugai, sektantai, bičiuliai ir panašiai, nes tik tai ištikimiausi žmonės žiūri, tai yra klauso visus šitos podcastos, visi kiti šiaip pasižiūri video ir arba paspaudžia dislike, arba iš viską nors pakomentuoja, vat būtent apie tai ir norėčiau pakalbėti. Tas video, kur yra apie Mantvydą Bendoraitį, kur mes stumėm štangą, tame video aš parašiau tokį prierašą. Tuo aš jums netgi jį pacituosiu specialiai, kad mes tiesiog neklaidintumėm vienas kito. Ir aš jums pasakysiu, ką aš turėjau omeny ir kaip sureagavo žmonės ir iš visko dėl gavosi tokia nesąmonė, kuri gavosi. Internetas kažkodėl nelabai pas mus šeštadienis. Štai ką aš parašiau. Papostinu video ir prierašas prie video. Mantvydas Bendoraitė, žmogus, kuris paspaudė 203 kg. Iš tikro tai galbūt gyvenime net nesutiksiu tų žmogaus, kuris
paspaus daugiau, rimtai. Daugelis iš mūsų ir 200 kg. Daugeliu iš mūsų ir 200 kg yra neįveikiamas skaičius. Nu, man taip pat aišku. O kai prie jo pridedama dar 30 kg, iš vis kosmosas. Draugai, būkit protingi, nekalbėkite apie chemiją, aš turėjau minėti anabolinius steroidus, nes jeigu bent kažkiek išmanytumėte svorio kilnojimą, žinotumėte, jog neturint tokios dievo dovanos bei tvirto charakterio, jokia chemija nepadės. Jokia. Nu ir toliau aš parašiau, ten tiesiog pasidžiaukim, aš mūsų brolį lietuvį ir panašiai. Ir daugelis nesuprato turbūt mano žinutės. Aš turėjau omeny, kad netgi, jeigu jūs ir vartosit chemiją, anabolinius steroidus, kitaip tariant ir panašiai, kokiais jūs tik tai norit kiekiais, jeigu jums nebus duota gamtos, jeigu jūs neturėsit tvirto charakterio, jeigu jūs neturėsit didelio noro paspaus didelį svorį, aš kalbu bent jau apie 200 kg, tai iš tikrųjų, draugai, nebūkim kvaili, nebūkim naivus, jokia chemija jums tikrai nepadės. Jūs pasižiūrėkite, yra begalė pavyzdžių. Pas mus Lietuvoje yra begalė pavyzdžių. Aš suprantu, kad kultūrizmas ir jėga labai mažai ką turi bendro. Traumos tikimybė labai didelė ir panašiai. Bet netgi tie, kurie nori, kurie vartoja anabolinius steroidus, kurie nori padidinti savo jėgą, nori padidinti spaudimą, trauką arba pritupimus, jiems vis tiek nesigauna padidinti taip, kaip jie norėtų. Ta prasme, aš mačiau begalę žmonių, kurie vartoja anabolinius steroidus ir jie stumia, sakykime, maksimum užlipa iki 180 kg. O aš jau nekalbu, jūs įsivaizduokit, čia yra 180, pavyzdžiui, žmogaus yra maksimum. Tam, kad jam pakelti bent jau dar 20 kg, jūs neįsivaizduojat, kiek jam reikėtų dėti pastangų. Labai labai daug. O žmonės mane neteisingai suprato, pradėjo čia rašinėti, kad apie chemiją tu geriau 5 metų vaikui pasakok ir šios temos net neliesk, o kas dėl rezultato gražu žiūrėti. Nenorėjau specialiai su žmonėm ginčytis vien dėl to, kad tiesiog gerbiu Mantvydą, nenorėjau čionais aiškinti, nenorėjau iš vis liesti šitos temos apie steroidus, bet pačiam prierašė parašiau būtent apie juos vien tam, kad neprasidėtų tos nesąmonės, kad a, žiūrėkit, šitas chemozinai, jisai spaudžia. Nu, dažniausiai tai daro arba vaikai, arba žmonės, kurie bandė kažką panašaus padaryti, jiems tai nepavyko. Jie, pavyzdžiui, nechimozino, nevartoja steroidus ir jie galvoja, kad būtent tame ir yra problema, kad jeigu jie jau būtų pavartoję šitos preparatus, tai jiems tikrai pavyktų ir tuos 200 paspausti, ir 230, ir visus 300 jie paspaustų. Aš bandžiau šiek tiek pasiginčyti su žmogum, bet bandžiau taip pasiginčyti labai gražiai, sakykime, ne, labai taip. Bet jisai manęs nesuprato, jisai iš vis pasakė, kad nusivylęs manimi ir panašiai. Aš nenoriu liesti nei šito žmogaus, nei kažką, tiesiog, draugai, pikta už lietuvius, už mūsų, kurie nemoka pasidžiaugti, nemoka gauti tiesiog nemokamos informacijos. Jeigu jūs stebėt mane jau ilgą laiką, tai jūs tikrai žinot, kad viską darau nemokamai, nu viską, pavyzdžiui, visus video aš darau nemokamai, aš niekur nepropaguoju, kad jūs kažkam, už kažką man mokėtumėt, kažkur pervestumėt pinigus, padonatintumėt, paremtumėt mane ir panašiai. Virš 200 video, 223 ar 224 video dabar yra įkelti į YouTube, visi yra tikrai naudingos, visi turi naudingos informacijos. Viską darau tikrai iš nuoširdies, tikrai noriu pasidalinti informaciją. Kuo daugiau aš turiu sekėjų, kuo daugiau aš turiu laikų, kuo daugiau aš turiu peržiūrų, to didesnės galimybės man atsiranda, tuo atsiveria daugiau durų ir tenka bendrauti su tokiem žmonėm, pavyzdžiui, kaip tas pats Mantvydas Bendoraitis. Tikrai ne kasdieną, netgi ne kiekvienoje salėje tu sutiksi žmogų, kuris gali nuo krūtinės paspausti 230, o jeigu jūs dar nematėte šito video, tai pasižiūrėkite, jisai gan nesunkiai tai padarė. Šiek tiek jisai tenai susviravo, pasikalbėjo su štanka, kaip jisai sakė, nu, biškį pasikalbų su štangyte ir išspaudė tuos 203 kg. Taigi, va, tiesiog buvo pikta, kad ir aš pastebėjau, žinokit, yra, aš žinau, kad, pavyzdžiui, yra tokie žmonės, aš žinau, kas jie tokie yra, ir aš net nežinau, pavyzdžiui, kad jie yra užlaikinę mano puslapį ir panašiai, ir jie niekada nesireiškia, jie niekada nereiškia savo nuomonės, niekada nepastato laiko, niekada nepasidalina niekuo, niekada nepasako, kad maladėts, arba geras video, arba tenais, pavyzdžiui, garsas blogas, arba tenais tas ir tas negerai, arba atvirčiai gerai.
Ir jie tarsi laukia, jie tarsi tyko tamsoj ir laukia, kol aš kažkokią tai klaidą padarysiu ir prasidės, aha, aš kai tau sakiau, arba tu čia neteisingai padarei. Žinokit, kaip aš prieš tai sakiau, kad aš žinau, kad šito garso įrašo, šito podcasto klausosi tik mano ištikimiausi visi sekėjai ir draugai, tai aš jums papasakosiu ir išduosiu tokią mažą paslaptį. Aš dabar neblokuoju žmonių iš karto. Jeigu, pavyzdžiui, man parašo tokius komentarus, kur nėra konstruktyvi kritika, ta prasme, jeigu kritika yra, blemba, vadimai, žinok, garsas ne kažką, arba vaizdas ne kažką, arba nesimato, nesigirdi, arba ten, nu, normali kritika, tikrai priimu kritiką, viskas ok, nes darau jums, kitą kartą į tai atsižvelgiu ir noriu padaryti kuo kokybiškesnį produktą. Bet kai yra rašoma, kad ten nusivyliau tavim, fu, galvoju, kad tu toks ar anoks, tu čia bandi paknysi protą, žinai, tu, nu, va tokie panašios komentarai, kur pradeda pilti šūdą, pavyzdžiui, ant mano pašnekovo, ant mano žmonių, su kuriais aš darau video ir panašiai, man tiesiog gėda prieš tos žmonės. Aš pasikviečiau tą patį Mantvidą, sakau, davai padarysim, sakau, gal pafilmuosim, sako, gal ne, nu, bandžiau, įtikinau viską, sakau, suredaguosiu, gražiai informacijos bus, žinok, daug, to prasme, pasidalinsim. Nu, sako, okei. Ir po to pasipilo tokie neigiami komentarai. Tai aš ką darau, aš dabar tiesiog palauksiu, kol viskas nuslūks, viskas nusiramins ir po kokios savaitės, dviejų, aš tiesiog paimsiu tuos komentarus, aš netrinsiu, nors tas postas jau bus niekam nereikalingas, aš tiesiog paimu ir užblokuoju kelis žmonės, kurie tiesiog rašo nesąmonės, kurie rašo ir laukia, kada, tipo, vat, kada tu suklysi ir taip nori tarsi įdurt. Vien dėl to, kad tokio negatyvo nereikia nei man, nei jums, komentarus skaityti tokių, pavyzdžiui, kaip, o, maladės ten Penduraitis, maladės Mantvidas, jo, šaunuolis, arba tas, viskas ok. Bet tie negatyvus komentarai, tai jie absoliučiai nieko gero nedaro, net jums absoliučiai nieko. Todėl aš nusprendžiau, kad visgi šalinsiu tokius komentarus, aš šalinsiu tuos komentatorius, nieko gero neduoda, tada nieko gero iš jų ir nereikia tikėtis. Ir aš dabar perskaitysiu vienas paveikslėlis dabar klaidžio internete lietuvių kalba ir aš tokį trumpai papasakosiu, čia tą pačią mintį aš pratęsiu. Kartą vienas žmogus paklausė Sokrato, ar žinai, ką apie tave pasakė tavo draugas? Palauk, sustabdė jį Sokratas. Pirmiausia, tai, ką nori pasakyti, persijokim per tris sietus. Tris sietus? Taip, prieš ką nors sakant, reikia persijoti per tris sietus. Pirmas – tiesos sietas. Ar tu įsitikinęs, kad tai tikrai tiesa? Ne, aš tik girdėjau taip šnekant. Taigi tu nežinai, tiesa tai ar ne. Tada persijokim per antrąjį, per gerumo sietą. Ar nori pasakyti apie mano draugą kažką gerą? Ne, priešingai. Taigi, tęsė Sokratas, tu ketini man pasakyti apie jį kažką blogo, nors nežinai, ar tai tiesa. Išmėginkime dar ir trečiąjį naudos sietą. Ar man tikrai yra būtina išgirsti tai, ką nori pasakyti? Ne, tai nėra būtina. Taigi, apibendrino Sokratas, tame, ką norėjai pasakyti, nėra nei tiesos, nei gerumo, nei naudos. Kam tada tai sakyti? Nu, at viens prie vieno, apie ką aš jums ir pasakoju. Jeigu jūsų komentaras nieko gero niekam neduos, nejaugi jūs turi tiek daug laiko ir tiesiog rašinėti įvairias nesąmonės ir panašiai. Gerai, draugai, čionais toks buvo lyrinis nukrypimas ir gan toksai ilgokas. Dabar aš padarysiu vieną gurkšnelį energetinio ir mes pradėsim apie šios savaitės aktualijas. Jeigu jūs dabar klausytumėte kažkokių tai žinių, tai dabar būtų toks intro, tam muzika, bam, ir aš pradedu pasakoti. Taigi, turbūt didžiausias skandalas Euro 2016 per pirmąją savaitę buvo, nu jau turbūt antroji savaitė, jeigu nuo penktadienio iki penktadienio, pirmą savaitę. Ne esmė, man net juokinga skaityti iš tikrųjų. Galbūt kažkas nematė šito skandalą, negirdėjo apie šitą skandalą, nematė video jokių, dabar šaiposi absoliučiai visas pasaulis iš to. Vokiečių treneris Joachim Löw, kažkaip taip jisai tariamas, kažkaip taip yra tariama jo pavardė vokiškai. Jisai, ne tai, kad prisikalbėjo, jisai tokių nesąmonių pridarė, man netgi nepatogu ir nemalonu jums pasakoti apie tai. Jeigu jūs tiesiog dabar užėsite į YouTube ir kur nors parašysit German Coach Incident, pavyzdžiui, arba German Coach Euro 2016, jūs pamatysit, ką jisai išdarinėja. Tenka paminėti, kad jisai po to atsiprašė visų viešai kažkokios tai preskonferencijos, man atrodo, metu. Tas incidentas įvyko
pirmajame vokiečių rinktinės mače kartu prieš Ukrainą. Nu, jis tiesiog, nu, nežinau, net nepasakosiu, draugai, tiesiog nepasakosiu. Specialiai paminėjau vien dėl to, vien tam, kad jeigu kažkas nematė, pasižiūrėkit, pasijuoksit. Man šiek tiek bjauru pasidarė, nemalonu, taip ir viskas. Tai va, labai trumpai apie tai. Sekantį naujieną, tai aišku, būtų NBA. Mes kiekvieną savaitę šiek tiek aptarėme apie NBA. 3-3, draugai, aš tiesiog esu šokiruotas, iš tikrųjų. Buvo 3-1, aš galvojau, maksimum 4-2 pasibaigs serija ir Golden State švęs savo pergalę, vėl taps čempionais, bet nieko panašaus. 3-3, LeBronas tiesiog per šitas dvejas paskutinės rungtynės padarė tokių stebuklų. Minimum po 40 taškų susipelnydų, ten atkovotų kamuolių, kosmosas kažkoks. Ta prasme, jeigu prieš tai visi sakydavo ir aš tame tarpe sakiau, kad LeBronas ne kažką, ta prasme, jeigu labai kažkokia tai stresinė situacija, kažkas panašaus, tai LeBronas būna nublanksta. Bet iš tikrųjų ne, LeBronas parodė tvirtą charakterį, aš labai džiaugiuosi, kad jisai tą padarė, po 40 taškų minimum pelnė ir Golden State Warriors dabar turi paskutinę galimybę išplėšti pergalę. Rezultatas 3-3, 19. Taip, birželio 19 dieną, tai reiškia birželio 20 dieną Lietuvos laiku, anksti naktį, anksti ryte, žais paskutinės 7-asias rungtynės ir paaiškės čempionas. Ir dabar, jeigu aš neklystu, jau rungtynės bus žaidžiamos San Francisco, man atrodo, ar Sacramento, San Francisco. Golden State'as, man atrodo, San Francisco. Nu, Kalifornija, Golden State. Tai va, 3-3, labai labai įdomu. Dabar persikeliam apie sportą šią savaitę, nesinori kažką labai pasakot, kadangi visi turbūt stebit Euro 2016, jeigu kažkas nestebi, tai reiškia, jam tai nėra įdomu, nėra aktualu, ir man tiesiog pasakot eilinį kartą apie rungtynės, kažkas tokio. Kol kas aš tik pasakysiu tai, kad čempionatas nestebina, labai nerezultatyvus čempionatas, pavyzdžiui, vakar žaidė Ispanai su Turkais ir tai buvo pirmos rungtynės, kur buvo 3-0, trijų įvarčių skirtumų buvo pasiekta pergalė. Labai nerezultatyvus kol kas čempionatas, niekas nestebina. Portugalai su Islandais 1-1, Islandai galima pasakyti nustebino, vokiečiai su Lenkais 0-0, Lenkai šiek tiek nustebino, prancūzai labai sunkiai per pratesimą nugalėjo, albanus vos. Vakar buvo labai nemalonus incidentas, pačiam vakar rungtynėse, 7 valandą prasidėjo rungtynės, čia tiesiog paminėsiu trumpai, kruatai žaidė su... Oi, su kokie jie žaidė, kruatai žaidė su čekais. 2-0 buvo laivių. 2-0 buvo antram kelinyje, kruatai išsiveržė į priekį, užtikrintai. Po to su vieną įvartį įmušė čekai. Ir po to maždaug 86-85 minutė kažkoks buvo labai įdomus incidentas. Ir papasakosiu dvi situacijas. Pirmą situaciją aš žiūrėjau transliaciją kaip visada per LRT, aš jums savo pasakoju, apie tai nebuvo paminėta, tiesiog buvo pasakyti, kad tenais buvo kruatų tribūnos, kruatus ir galiai neva pradėjo mėtyti šitos fakelus, tikrai labai nemalonus atvejis. Stadiono darbuotojai, net nežinau, kaip pavadinti šitos žmonės, kurie bandė išvalyti būtent aikštę nuo, ne aikštę, o stadioną nuo šitų fakelų. Vienas net susižeidė, nes net sprogau ir matėsi, kad toks nemažas, nedidelis buvo sprogimas, bet tikrai, man atrodo, kad šiek tiek, bet man atrodo, tas darbuotojas nukentėjo. Kroato futbolininkai buvo prie tos tribūnos ir pradėjo raminti savo sirgalius, nes absoliučiai nemačiau jokios prasmės kelti kažkokį tai šurmulį, kadangi tavo komanda laimi, 2-1, lieka maždaug 4-5 minutės ir tu dabar pradėjai užsiminėti nesąmonėm. Iš kitos pusės, aš susigaminau su tėvu, tėvas žiūri futbolą rusų kanalus, jo, per rusų kanalus. Ir jisai sakė, kad tenais komentatorius buvo paminėjęs kitokį atvejį. Aš nustebau, kodėl kamera, aišku, nieko neparodė, ta prasme, iš toli viską rodė. Tai parodytų, bet jau tos sirgalius, tas, ta, na, bet nieko. Nu, specialiai tai buvo padaryta, kad žmonės nematytų, kas ten iš tikrųjų vyksta, aš taip įsivaizduoju. Tai va, rusų komentatorius minėjo, jog jau ne pirmą kartą yra specialiai tokie apmokami žmonės, kieno tai yra apmokami žmonės, niekas nežino ir taip toliau, niekas nesako, kad tenais specialiai kroatai, arba atvirkščiai buvo čekai.
Jie yra vadinami žmonės juodais drabužiais, kaip keistai tai ir linksmai neskambėtų. Ta prasme, jie ateina, pavyzdžiui, kažkurio metu specialiu nustatytų, ateina į tribunas ir pradeda kelti šurmulį, pradeda užsiminėti tokiam nesąmonėm, pradeda kažką mėtyti ir po to tarsi dingsta. Ir apie tai, man atrodo, pasakoja kažkokie tas ir gali, jog jo, iš tikrųjų matė, iš kažkur atsirado tokie žmonės, pradėjo tenai stumdytis dar kažką, ta prasme, užvedė sirgalius ir po to tiesiog pradingo kažkur ir tiek. Na, esmė tame, kad po 5 minučių ar po 6 minučių viskas buvo ok, nusiramino sirgaliai. 2-1 rezultatas, kroatai laimi per pridėtą laiką ir aš manau, tai jau buvo 4 ar 5 minutė. Aš labai abejau, kad būtent tiek būtų laiko pridėjęs teisėjas, jeigu nebūtų šito incidento. Tai reiškia, mums beje neparodė, kiek teisėjas pridėjo laiko. Per tą pridėtą laiką čekai muša įvartį 2-2. Ir kroatai, aš tai įsivaizduoju, kad labai buvo dėkingi savo sirgaliams už tokias nesąmonės, už pridėto laiko metu buvo įmuštas įvartis ir kroatai galėjo gauti 3 taškus už pergalę, bet gavo vos 1. Tai va, toks incidentas labai nemalonus. Ir mes tęsiam toliau. Dabar žiūrėkit, draugai, iš IT pasaulio, aišku, didžiausia savaitės naujiena, tai buvo Worldwide Developers Conference 2016, WWDC, kaip vadina, tai yra Apple rengiama konferencija, kurioje jie kasmet, kas kiekvieną vasarą pristato kažkokius tai naujus savo softo produktus. Man atrodo, dar 2010 ar 2011 metais, man atrodo, 10 metais, paskutinį kartą vasarą per WWDC 2010 buvo pristatytas iPhone 4, 4 modelis. Po to buvo visos šitos iPhone prezentacijos nukeltos būtent iki rudens. O dabar jau šiemet 6 metus jau pristatinės iPhone'us rudenį. Tai va, pakalbėkime turbūt paeiliui. Visų pirma, TVOS. TVOS man absoliučiai neįdomu vien dėl to, kad nesinaudoju, nėra prasmės, pas mus šiek tiek kitoks mentalitetas. Aš pripažįstu, kad pats viską siunčiuosi iš interneto, iš torrentų ir panašiai visus filmus, tad man šitas priedelis tikrai ne kažką duotų. Ta prasme, ir galimybės pas mus labai mažos, jeigu Amerikoje tas pats Netflix'as, HBO, visi kanalai, kuriuos tu gali žiūrėti per Apple TV, labai patogu, filmus atsisiųsti, gali filmus nuomotis ir panašiai. Pas juos su piratavimu yra labai griežtai, pas mus ne, tai dėl to šitas priedelis man yra neaktualus. Po to pristatė WatchOS 3, tai Apple Watch naujausia sistema. Prisipažinsiu, siaulę varvinu dėl Apple Watch jau kurį laiką, vien dėl to, kad norėčiau išbandyti ir pažiūrėti, ar jisai reikalingas, ar jisai patogus ar ne. Prieš tai, kur mes dirbam vienose patalpose kartu su mobiliu miestu, vienas mobilaus miesto direktorius buvo įsigijęs Apple Watch ir jisai davė man jį pačiupinėti, šiek tiek panagrinėti. Pirmas įspūdis buvo toks, pas jį buvo jisai juodas, sport juodas su juoda apyrankė. Labai lengvas. Žinokit, pas jį buvo 42 mm, tas didesnis ciferblatas, bet jisai labai lengvas. Pavyzdžiui, aš nešioju laikrodį Vostok Europe, tai jisai gan sunkus. Nu, jisai toks gan didelis, gan sunkus. Tai aš užsidėjau Apple Watch ir galvojau, wow, nu, jisai labai lengvas. Žymiai geriau atrodo laikrodis realybėje negu nuotraukose arba video. Žymiai geresnis ekranas negu gali pasirodyti nuotraukose arba video. Ar jisai pristabdo? Taip, jisai pristabdo, žinokit. Jeigu įjungiat kažkokią tą aplikaciją, jisai galvoja, jisai tarsi krauna, loadina. Jeigu naudoti vien tas standartinės programas aplikacijas, pavyzdžiui, SMS'as, skambint, mailas ir panašiai, tai veikia gan neblogai. Ir aš galvoju, kad šiandien buvo būtent geležies, tai yra hardvero problema. Bet iš tikrųjų, kaip supratau dabar, su WatchOS 3, kuris pasirodys rudenį, ši problema bus tarsi išspręsta. Ir aš nelabai suprantu, kodėl jie taip daro keistai. Apple Watch buvo pristatytas praeitų metų pavasarį. Tai reiškia, dabar jau virš metų praėjo, apie antrą arba apie S versiją jokių kalbų nėra ir visi galvojo, bent jau ir aš galvojau ir, nu, ir iki šiol galvoju, kad turėtų pristatyti atnaujintą laikrodį būtent kartu su iPhone'u. Mano tokia nuomonė. Bet jeigu jie dabar pristatė WatchOS 3, kurio dėka
jūs galėsite aplikacijom, jums reikalingom aplikacijom, atrodo, 6 ar 8, galbūt 10 aplikacijų, netgi galėsite pasirinkti, kurios bus pastoviai tarsi fone, tarsi jų nereikės užkrauti, jūs kada įjungiat jų, jau pas jūs parodys atnaujinti informaciją ir nereikės laukti, kol bus užkrauta aplikacija. Tai nėra absoliučiai jokios prasmės daryti, manau, kad antrą versiją laikrodžio ir tada labai keistai gaunasi, kad 2 metus Apple'as nepristatys jokio naujo laikrodžio. Vėlgi dvi nuomonės. Viena nuomonė dėl to, kad tipo šitas labai geras ir dabar su softu tai jisai dar labiau pagerės. Ir antra nuomonė, ne kažką sukūrė. Nieko naujo neišrado, akumuliatoriaus kažkokio tai gero neišrado, kuris laikytų bent 2 paras. Nes jeigu akumas dabar, pavyzdžiui, laiko parą ten ar šiek tiek daugiau paros, tai viskas ok. Bet jeigu jisai, pavyzdžiui, laikys 1.5 paros, nėra prasmės absoliučiai. Vieną dieną tu atnešioji, naktį pastatei, jisai pasikrovė ir viskas. Jeigu nepasistatai nakčiai krautis, tai kitą dieną tu tiesiog dienos bėgėje tavo laikrodis bus išsikrovęs ir viskas, nieko gero. Tai vat labai keistai, lauksim dabar rugsėjo mėnesio ir pasižiūrėsim, kas bus. Šiaip aš savo sakiau, kad kaip ir pirmas iPhone'as buvo ne kažką, tas pats ir su laikrodžiu, aš manau, jisai ne kažką iki šiol, todėl iš jo ir neperku, nors ir kaina dabar kritusi, galima visai naują paimti maždaug už 300 eurų, bet tai, aš vis vien manau, kad tai nėra tokia gera kaina, plus tai yra toks device'as, tai vadinamas, jeigu kalbėsim angliškai, tai jisai labai asmeninis yra visų pirma ir visų antra nelabai būtinas. Plus už tokią kainą pas mus Lietuvoje labai retai, kas iš tavęs jį po to naudotą nupirks. Tai vat vien dėl tokių priežasčių aš stabdau save nuo pirkimo. Laukiu antros versijos ir jau pasakiau, kad antrą versiją tikrai pirksiu, pasižiūrėsiu. Tas pats, kaip ir su iPhone'u sakiau, buvo, pirmas iPhone'as buvo tipo wow, bet ne kažką, o antras jau žymiai geresnis. Tai aš įsivaizduoju, jį ištaisys visas klaidas pirmoji versijoje ir antrą versiją jau išleis žymiai geresnė. Dabar jeigu kalbam apie MacBook'us, iMac'us ir panašiai, tai aišku, jis išleis rudenį ir naują OS. Bet jeigu prieš tai vadinosi OS 10 El Capitan, nu jau, man atrodo, pastarusiu 5 ar 6 metus jie užvadina būtent operacinę sistemą kasmet naują pavadinimu, kuris asocijuojasi su Kalifornija. Kalifornija yra labai didelė valstija, nes labai daug yra visko, tenais labai daug įvairių parkų ir panašiai. El Capitan tai buvo kažkoks tenais kalnas. Prieš tai buvo Yosemite, kaip anglai sako, Yosemite, nu kažkaip keistai įsitarimas, ten nežinau, kaip lietuviškai ištarimas tas parkas nacionalinis, labai gražus parkas, kiek nuotraukų mačiau, tai tikrai labai gražus, kaip apsilankysiu Kalifornijoje, būtinai nuvažiuosiu ir į Yosemite parką. Po to buvo Mavericks, tai man atrodo, uolos yra kažkokias ten, kur yra surfina labai daug žmonių ir panašiai. Tai šį kartą buvo atsisakyta OS 10, OS X, kaip kažkas vadina operacinės sistemos pavadinimo, ir nuo šiol vadinsis Mac OS. Nu, logiška, aišku, visų pirma OS 10 ir po to, ne, pavyzdžiui, OS 10 9 buvo, OS 10.10 ir paskutinė El Capitan versija buvo OS 10.11. Nu, skamba bjauriai, ne kažką, nors visi vadina šitas operacinės sistemos būtent vardais. Tai dabar bus Mac OS, kadangi yra TV OS, Watch OS, iOS, tai dabar bus Mac OS. Man atrodo, prieš 7 ar prieš 8 metus irgi buvo Mac OS, o galgi net daugiau. Labai senai buvo irgi Mac OS, po to jie pakeitė į OS 10, OS X. Ir dabar vėl Mac OS vadinsis Sierra, jeigu aš taip suprantu, vėl yra kažkoks kalno pavadinimas, kuris yra Kalifornijoje. Didžiausia naujiena yra turbūt, didžiausios naujienos naujovės šitos operacinės sistemos. Visų pirma, Siri ateina į Mac OS. Nežinau, ar naudosios telefone, naudojos netgi, ne kažką, žinot, netgi, žinokit, nes kai įvedė net ir rusų kalbą, tai kai kada tik tai, arba žadintuvo kokį nusistatyti ir tingiu, pavyzdžiui, spaudinėti klavišus, tai pasakau Siri, nustatyk žadintuvą, arba kažką man priminimą kažkokį tai ir panašiai, bet šiaip nesinaudoju. Tas pats, aš manau, kad bus ir Mac'e, nors Mac'e šiek tiek kitokias funkcijas atliks tokias funkcijas, kaip pavyzdžiui, labas Siri, surask praeitos savaitės dokumentus, arba labas Siri, surask man tą ir tą PDF, nu ir jisai, Siri, jį darys tai už jūs. Ir antras, labai geras dalykas, mano manimu, tai vadinuos Universal Clipboard. Kas yra Universal Clipboard, jūs paklausite, pavyzdžiui, jūs radote kažkokią informaciją ant savo iPhone'o, sėdit, naršot ir žiūrit, pavyzdžiui, ir nukopijuojat kažkokią informaciją arba kažkokią paveiksliuką. Padarot kopiją,
po to įeinate į savo Maką, paspaudžiat kur nors klavišus, sakykime, į Pages dokumentą arba Word dokumentą, dešiniu klavišu arba Ctrl V, Command V ir tiesiog paste. Ir jūsų nukopijuotas dokumentas arba tekstas iPhone'e persikelia į jūsų Maką. Labai geras dalykas, aš manau, kad bus tikrai, tikrai labai naudingas. Po to pristatė šiek tiek su iCloud'u, jie dabar žais, tipo, jums nereikalingus failus arba labai senai nenaudotus failus. Apple'as permės į iCloud'ą, vėlgi labai sunku pasakyti, aš naudosios šitą paslaugą, kadangi jeigu be internetu kažkur bus ir tau prireiks tų failų, tai tu jų nepasieksi, kadangi internetu nėra, šie failai pas tave jau ne hard'e, o iCloud'e, nu, tokie mes mane biškiai gaunasi. Tai gan nusivyliau, žinokit, MacOS Sierra labai nusivyliau, ne kažką parodė iš vis. Dažniausiai su naujos operacinės sistemos pristatymu pasakydavau, kad, pavyzdžiui, dabar veikia ilgiau, dar ilgiau, nes optimizavimą jie vis gerina ir gerina. Šį kartą apie tai neprabilo iš vis. Na ir pakalbėkime apie iOS 10. iOS 10, kaip visada rugsėjai pasirodė dabar beta. Aš dvejojau, ar statyti savo ant savo nuosavo telefono ar ne. Pas mane vienas telefonas, labai nemėgstu dviejų telefonų. Pas mane ir darbinis, ir asmeninis vienas, ir tas pats numeris. Bet sekančią dieną galvoju, ai, vilniop, darysiu podcastą, man reikės žmonėms kažką papasakot, ką aš pasakosiu, vieną iš kažkokių kitokių žmonių nuomonę perpasakosiu ir viskas. Nesąmonė. Todėl pasistačiau, žinokit, atsisiunčiau tokį profilį, jį užinstaliuoju tiesiai į iPhone'ą, ta prasme, nereikia laido, kompo iš vis nereikia, nusistatai, tenais toks akauntas, tarsi gauni tu naujo akauntą, žiūrėjai į atnaujinimus ir nes pa jums pasirodo, jums parodo, kad yra naujinimas ir jūs naujinat savo telefoną. Gan greitai atsinaujino, nieko ypatingo, žinokit, draugai. Visų pirma, pas mane 6S, dirba iOS 10 beta, pirmoji betos versija, labai stabiliai, iškrenta tik tai vienintelis Facebook'as, vienintelė aplikacija, kurią išmeta, beveik visada išmeta, arba po 5 minučių, arba po minutės naudojimo, tai yra Facebook'as. Visos kitos funkcijos, žinokit, labai gerai veikia. Apie didžiausias naujienas turbūt papasakosiu, tiesiog dabar, kai paspaudžiat klavišą, yra du pasirinkimai. Jeigu jūs perbrauksit į kairę, tai iš karto jūs pateksit į kamerą. Jeigu jūs perbrauksit ekraną į dešinę, iš kairės į dešinę, tai tenais toks naujas, nauja užsklanda tarsi tokia. Viršui bus paieška, po to bus vidžetai įvairūs. Tai pavyzdžiui, pas mane, aš dabar žiūriu savo telefoną, yra orai, po to yra priminimai, po to yra mano favorites, tai yra kontaktai, kuriems aš skambinu dažniausiai. Po to yra, pavyzdžiui, mailas. Mailas labai keistas. Mailo parodo kontaktus kažkokius. Tai nesąmonė, turiu ne notification, kad, pavyzdžiui, mailas yra neperskaitęs. Tiesiog parodo kontaktą, reikia ištrimti. Po to eina find my friends. Pavyzdžiui, galiu pasižiūrėti, kur dabar yra Nastė ir panašiai. Kalendorius, nu ir įvairius vidžetai. Ekranas neblogas, įdomus. Tikrai visai nieko. Dabar tam, kad atrakinti telefoną, jeigu pas jūs 6S, tai tenai stovi Touch ID, antras Touch ID, tai jisai veikia labai greitai, paspaudžiat ir jisai atsirakina. Bet jeigu labai greitai paspaudžiat ir telefonas neatsirakina, tam, kad jį atrakint, brauktų jau niekur nebrauksit, nes kaip ir minėjau, į dešinę tas naujas ekranas įvairia kamerą. Tam, kad atblokuoti telefoną, dar kartą reikėtų paspausti ant klavišo ir tada jisai atsirakina. Šiek tiek kito vaizdas pasikeitė, kada jums ateina, kada, pavyzdžiui, yra užblokuotas telefonas ir jums ateina žinutė, mailas ar dar kažkoks notifikationas. Gražiai perpiešė, labai gražiai, man atrodo, šitas ekranas. Tikrai, labai taip gaiviai, sakykim taip. Po to didžiausia naujiena yra ta turbūt, kad iMessage ženkliai pasikeitė, bet kol kas neturiu nei vieno draugo, kuris pasistatęs beta, kad patikrinčiau. Man nepatiko ta naujiena, ten galima piešti, galima efektus įvairius pridėti, galima labai, nu, ta prasme, žodžiais aš jums tikrai nepapasakosiu, labai toks, nu, man nepatiko, kaip pasikeitė šitas iMessage. Vaikų darželis kažkoks. Man visada patikdavo iMessage, bent dėl to, kad jinai taip subtilu, bet taip viskas rimta tarsi buvo. Tiesiog SMS'ai, bet internetu, plus galima buvo siųsti nuotraukas ir panašiai. Dabar jisai ženkliai pasikeitė. Ir turbūt tai yra didžiausios tokios naujienos kažkokios. Su 3D Touch'u šiek tiek tenais galima pažaisti. Bet aš manau, kad daug kas dar pasikeis, dar tai yra tik tai pirmoji versija, pirmoji beta, beta 2, beta 3, beta 4, kažką pakeis tikrai. Taigi užbaigiam apie WWDC. Šiek tiek dabar apie kiną norėčiau. Žiūrėkit dabar.
Aminat, prieš kelias savaitės aš jums pasakojau, kad labai nusivyliau X-menais paskutiniais. Ir ne aš vienas, pasiskaičiau komentarus, žmonės irgi nelabai patenkinti. Ir surinkti pinigai pasako patys už save. 470, atrodo, milijonų visam pasaulyje kol kas yra surinkę X-menai, o filmas jau pasirodė, jeigu jis neklystų, prieš mėnesį kažkur, ne, 4 savaitės, tai reiškia, jau į pabaigą, jeigu jisai pusę milijardų įveiks ribą, tai bus gan gerai. Prieš tai Days of Future Past, man atrodo, 700 kažkiek milijonų surinko. Dabar mes skirtumės ženklus ir parodo filmo kokybę. Alisa Veidrodžių karalystėje, konkretus feilas, draugai, pirmą dalį aš žiūrėjau, iš vis nepatiko, tiesiog nepatiko dėl to, kad ne mano stilius filmas. Režisierius Tim Burton, pirmos dalies tikrai neblogas, jisai jau N kartų dirbo kartu su Johnny Deppu, viskas tenais tikrai buvo ok, įdomiai nufilmuotas, 3D geras, man tiesiog pats filmas nepatiko. Dabar išėjo po 5 metų pertraukos, berods 11 metais pirmoji dalis išėjo, dabar išėjo antra dalis, Alisa Veidrodžių karalystė, ar kaip lietuviškai skamba, nežinau šitas pavadinimas. Feilas konkretus draugai, režisavo jau ne Tim Burton liko tik tai producerių, Johnny Depp vaidino irgi. Su Johnny Deppu dabar labai įdomi situacija, jisai buvo labai reikalingas visiems, kada jisai vaidino Jacką Sparrow, pasibaigė Piratai, trečioji dalis, ant šito šurmulio jisai bandė išvažiuoti, filmus pasirinkdavo netinkamus, filmai buvo su juo ne kažką, ir jisai iki šiol daug paėmė už filmus, bet filmai labai feilina ir neatsiperka. Tas pats ir dabar, pavyzdžiui, su Alisa, jeigu jisai kainavo 170 milijonų pats filmas JAV dolerių, tai JAV rinkoje jisai surinko 5 milijonus. Tenka paminėti, kad dažniausiai amerikiečiai žiūri studijos, didelės kino studijos žiūri į tai, kiek filmas surinko būtent JAV. Jiems nelabai svarbu, kiek filmas surinka visame pasaulyje, atitinkamai nelabai svarbu. Nes jeigu, pavyzdžiui, JAV jisai surinks tik tai trečdalį savo biudžeto ir jam reikės dar 100 padengti iš pasaulio, tai tenais vos net 2 daugiau reikėtų surinkti pinigų visame pasaulyje, kad maždaug atsipirktų filmas, kadangi tenais kaštai visokiausiai kitokie, mokesčiai, tenais marketingas, labai nedaug jie gauna iš ne JAV rinkos. Vėžliukai ninzės, antroji dalis, pirmoji dalis pasirodė, atrodo visai neseniai, žinokit, pasirodė ir šiais metais pasirodė antra dalis. Režisavo Michael Bay, pirmą dalį žiūrėjau, galbūt pusę filmų tik tai ištvėrėjau, tokia nesąmonė konkreti, ant kiek man patikdavo šitas filmukas, šitie herojai, kai buvo mažas, ant kiek jisai buvo sugadintas šitas filmas, asmeniškai mano nuomonė. Surinko pirmas filmas, man atrodo, ten nelabai daug irgi, bet viskai blockbusteris, vasarinis ir panašiai, plus Michael Bay režisierius, tai jis, aišku, tenais pasprogdino viską. Ne tai, kad pasprogdino, viską nafik susprogdino, sakykim taip, kaip ir Transformeriuose. Beje, sekančiais metais, man atrodo, išeis 5 dalis ir Anthony Hopkins vaidins Transformeriuose. Jo, tokia naujiena buvo labai įdomi. Taigi, Vėžliukai ninzės, irgi feilas, 135 milijonus kainavo filmas, 5 milijonus surinko JAV. Pusė tik tai biudžeto buvo surinkta. Jisai, man atrodo, rodomas kinuose porą savaičių maksimum. Bet jau ne kažką, tikrai toks startas labai prastas. Nes geras startas tai maždaug šiam limonu per 3 pirmas dienas. Tada tai yra geras startas. Taip, geriausia naujiena turbūt šios savaitės tai buvo štai kas. Beverly Hills policininko arba policininkas ir Beverly Hills, nežinau kaip lietuviai vėlgi išvertė šitą filmą. Mano vaikystės filmas nuo 84 metų berods pirma dalis pasirodė su Edžiu Murphy. Tiesiog toks lengvas veiksmo ir humoro filmas. Labai gera naujiena ir džiugiai ta, kad 4 dalis vis dėlto buvo paleista į gamybą, ta prasme, filmavimas vyks, prasidės arba šių metų pabaigoje arba sekančių metų pradžioj. Nuo 2008 metų vis buvo kalbama apie šitos trilogijos pratesimą, bet vis niekaip nesurasdavo tai režisierių, tai scenarijaus autoriaus ir panašiai. Šį kartą Jerry Bruckheimer produceris. Bruckheimer išsiskyrė su Disney'um labai taip piktai, dėl to, kad jo filmai, turbūt paskutiniai kokie 5 arba 7 filmai tikrai nepasisekė žiauriai. Būtent Disney kompanija rėmė jį, Disney studija, ir jo filmai, jo produsuoti filmai ne kažką iš vis surinkdavo. Kas yra Jerry Bruckheimer, tai aš jums galiu pasakyti,
kelių filmų pavadinimus ir jūs viską iš karto suprasit. Tenka paminėti, kad jam dabar yra 70 metų, jisai savo karjerą tikrai tokią gerą pradėjo maždaug nuo 96 metų, kada prasidėjo tokie filmai kaip The Rock su Nicolas Cage ir Sean Connery, buvo kosminis iš vis veiksmo filmas, Michael Bay vėlgi režisierius buvo, po to jisai režisavo, nu jisai labai daug filmų režisavo, pavyzdžiui, visi jo piratai yra režisuoti, produsuoti, atsiprašau, su Michael Bayom jisai labai daug dirbo. Dabar specialiai pažiūrėjau, vat pavyzdžiui, kurie filmai, kurie nepasisekė, vėlgi su Nicolas Cage, The Sorcerer's Apprentice, blema, šito žodžio visada negalėjau ištart, nors mano anglų kalba visą nebloga, 10 limonų jisai už prodiusavimą gavo, filmas neatsipirko, Prince of Persia, irgi geras filmas, mane asmeniškai patiko, mažai surinko, irgi toks, galima sakyti, feilas, tai šitie filmai buvo vėlgi Disney'aus. Nu, aišku, piratai atsipirko labai gerai, po to buvo Deja Vu 2006 metų, ne kažką irgi. Jis šiek tiek televizijoje dirbo, jis CSI prodiusavo, Bad Boys, vienas geresnių mano matytų filmų, kartu su Will Smith, Martin Lawrence, pirma, antra dalis jisai prodiusavo, pirma dalis gerai surinko viskas, okay, tai buvo tarsi Will Smith tokia pradžia labai gera. Karjeros, po to antra dalis Bad Boys ne kažką ir tai dabar, sakykime, jeigu pirmas filmas išėjo 2003 metais, tai tik tai 2017 ar 2018 metais yra užplanuota trečia dalis. Visgi nusprendė, kad reikia nufilmuoti, nes labai daug fanų turi šitą ideologiją ir visgi buvo nutarta nufilmuoti ir trečią dalį. Tai va, taigi Jerry Bruckheimer prodiusuos šitą filmą, aš manau, kad man jis asmeniškai patinka. Taip, jisai šiek tiek filmuoja, sakykime, 2000 metų pradžios kokybę filmų, kur daug sprogimų ir panašiai, toks pas jį yra stilius. Bet nieko nepadarysi, manau, tokiam filmui bus tik tai į naudą. Eddie Murphy jisai tiesiog nesenstantis dėdas, jam dabar, blema, bijau sumiluoti, man atrodo, apie šią metų. Nu, palaukit, aš specialiai įjungsiu. Pasižiūrėsiu, nes, nu, žinokit, jam labai daug metų. Jisai atrodo kaip jaunuolis, tai jam sakyčiau, kokie 30-35 metai, bet jam iš tikrųjų yra nemažai. 55 metai, va, šiam pirmų metų yra Eddie Murphy. Tai va, jisai vaidins, aišku, režisuos filmą du belgai, kurie yra kilę iš Maroko. Šitie du belgai yra žinomi dabar visame pasaulyje vien dėl to, kad praeitais metais, matau, jo 15 metais, Toronto kino festivalyje jie pristatė filmą Black, man atrodo, vadinasi, ir jisai buvo apdovanotas metų atradimu. Tai vat būtent tuo pasižymėjo šitie du režisieriai. Ir buvo nuspręsta, kad būtent jie stos už vairo ir nufilmuos ketvirtąją Beverly Hills Cop dalį. Draugai, jeigu jūs pastebėjote, tai pastaruoju metu arba daug rebūtų įvairių, arba tiesiog gražinami yra filmai grįžinami filmai, nežinau kaip pasakyti, pradėjau kalbėti ir šiek tiek užbuksavau. Už praeitais metais Terminatorius, Jūros periodo parkas, Beverly Hills Cop, po to sakė, kad galbūt yra planuojamas filmas apie mirtiną ginklą su Melu Gibsoną, ne? Lethal Weapon. Po to praeitais metais Mad Max, pašėlės Maxas vėlgi, ane, matomai, kad idėjų vis mažiau ir mažiau kažkaip kinematografija ir bandoma išvažiuoti būtent ant senų gerų hitų, bandoma kažkaip kažką nufilmuoti tokio, su kuo žmonės jau yra susipažinę, pamėgę kažkada prieš 10, 20, galbūt netgi 30 metų, kaip su tuo pačiu Beverly Hills Cop. 84 metais, man atrodo, pasirodė pirmoji dalis ir dabar jau praėjo 32 metai ir filmas pasirodys minimum 2018 metais, tai reiškia po 34 metų, ne tai, kad pertraukos buvo pirma dalis 84, paskutinė dalis 18, labai didelis skirtumas, pasižiūrėsim, kaip žmonės reaguos. Kalbant apie pasisekusius filmus, kurie buvo pratesti, tai tas pats Terminatorius, įdomus filmas, keistas, įdomus, žiūrėjau kino teatre, geresnis negu ketvirta dalis, kadangi, nu, aišku, Švarsnegeris išgelbėjo visą filmą, tai čia 100%, jo charizma yra tiesiog begalinė.
filmas neblogas. Po to Mad Max labai patiko. Praeitų metų tikrai atradimas, geriausias filmas, kokį esu matęs praeitais metais, tikrai labai labai geras. Nors tenais nebuvo Melo Gibsono, bet tas pats Tom Hardy gerai suvaidino, tikrai savo vaidmenį atliko 10 balų. Tai vat, tokios naujienos, draugai. Ir dabar, jeigu pasižiūrėsiu aš į laikrodį, man atrodo, kad taip, maždaug vėl apie 50 minučių mes su jumis prakalbėjome. Štai tokias didžiausios aktualios. Norėjau jums dar papasakot apie Passatą savo. Mums su Nastė vestuvių proga mano tėvai padovanojo Volkswagen Passat automobilį. Norėjau jums papasakoti, kaip yra taisomas automobilis įvairiuose servisuose, kaip žmonės vieni nusimano, kiti ne, bet iki šiol 3 dienas dabar neaiškumo yra šitas automobilis. Ir aš jums papasakosiu turbūt jau sekančiam podcast'e, kokias buvo įdomios aktualios būtent su šituo automobiliu, nes buvo prieš tai taisytas vienam servise. Nu, nepasakosiu, tai bus įdomu, išgirsit, aš manau, kad jums bus aktualu. Pamatysit tiesiog kai kurių žmonių nekompetitingumą ir viskas. Kompetencija tiesiog labai labai žemo lygio, nors prieš tai dirbė su šitais automobiliais ant metų, bet nežino šituo automobiliu lygų visų, nežino, ką reikėtų daryti, keičiant tepalus, kur pasižiūrėti, kur tenais yra kažkokia tai tokia detalė, kurią būtinai reikia pakeisti, jeigu nepakeisti, bus blogai. Visa tai sekanti podcast, aš manau, aš tikiuosi, kad man sutaisys Passatą, viskas su juo bus ok, ir aš jums jau galėsiu papasakoti, kiek man tai kainavo, nu, nėra, tai neškai nemažai, nedaug kainavo, kadangi aš toks labiau rabus žmogus, ypač jeigu kažkas liečia pinigus, tai aš žinau, kad tai yra tiesiog pinigai, automobilis tai yra tiesiog metalo gabalas ir panašiai, svarbiausia gyvenime yra sveikata. Draugai, ir aš jums rekomenduočiau būtent užsiciklinti, sakykime, ant savo sveikatos, mažiau nervuotis, nes nervai kenkia mūsų sveikatą, neatsistato šitos ląstelės nervo. Viskas yra nesvarbu. Svarbu yra jūs, svarbi yra jūsų sveikata, jūsų aplinkinių sveikata, jūsų mylimų, jūsų draugų, jūsų tėvų, aišku. Kai visi yra sveiki, žinokit, viską galima pasiekti ir nesvarbu, bus tai sunku ar lengva, bet svarbiausia, kad būtų sveikatos. Būsit sveiki, nuversit kalnus. Čia aš jums 100% garantuoju. Atsisveikinu su jumis, draugai, tai buvo jau 8 podcastas, mes artėjom prie 10, jau pradedam 3 mėnesį podcastinti su jumis kiekvieną sekmadienį. Jūsų prašymu įrašinėjau vėlgi šitą podcastą į kitą mikrofoną, visas 50 minučių jį laikiau rankoj. Dėkui jums už komentarus, visada laukiu jūsų kažkokios nuomonės, nebijokit komentuoti neigiamai, bet jeigu tai bus konstruktyvus neigiamas komentaras, aš jį drąsiai priimsiu, pasakysiu, pavyzdžiui, Vadimai, užknyso tas garsas, kuris sklinda nuo iki parduotuvės, tos reklamos arba tie vežimėliai, arba Vadimai, tu čianais užsišnekėjai, blemba, ką tu čianais pasakai, pas tave, pavyzdžiui, žinių bagažas yra mažas, pasidomėk labiau apie tos pačius automobilius ir tada galbūt kalbėk, arba padiskutuokim, visada komentaruose, ypač YouTube, laukiu tokių komentarų, padiskutuosim, atsižvelgsiu, uždavinėkit savo klausimus. Prieš tai kelis podcastus aš dariau su užduotais klausimais, pavyzdžiui, papasakoti apie tai, kaip atsisakyti alkoholio, kažkas klausia, kaip atsisakyti, man atrodo, cukrus ir panašiai. Jeigu turite tokių įdomių klausimų, drąsiai parašykite komentaruose, aš išrinksiu įdomiausią, aktualiausią ir tikrai papasakosiu savo nuomonę, galbūt kažkokių tai patarimų duosiu, jeigu turėsiu atitinkamos kompetencijos patarinėti šio klausimo. Ir susimatysim, draugai, kaip visada po savaitės. Visiems geros, darbingos, lengvos savaitės. Iki, draugai.